Ačiū. Esmė turbūt tokia, kad šiandien dienai visi vadovai stengiasi kuo geriau suprasti skaitmeninius procesus ir vartotojo elgseną. Tai be išimties turbūt kiekvienam, kuris nori išlikti konkurencingų rinkoje, suprasti šias dienos tendencijas ir kas vyksta, drąsiai galėčiau rekomenduoti, kad eikit, klausykit, praplėsit savo akiratį, suprasit geriau, kas ir kaip vyksta. Nes tikrai situacija rinkoje labai sparčiai keičiasi. Skaitmeninės transformacijos modulis man iš tikro padėjo geriau suprasti, kaip turėtų būti pati organizacija transformuojama ir kad tai yra iš tikro labai aiški verslo modelio dalis, tai yra keičiant verslo modelį, iš tikro yra skaitmeninė transformacija, yra to pokyčio dalis. Skaitmenizacija atveria kitą puslapį visai, kaip reikia organizuoti verslą, kaip modeliuoti procesus. Tai tikrai labai daug žinių modulio metu yra būtent apie tai, ne kaip sukurti produktą techniškai, bet bendraja prasme, kas tai yra, kodėl jis atsiranda ir kaip jis veikia. Nepaisant to, kokio dydžio yra įmonė ir verslas, reikia ieškoti sprendimų ir netgi šio modulio metu tikrai galima gauti atsakymus, kaip pritaikyti atitinkamus sprendimus net ir nedidelėms įmonėms. Nebūtina būti korporacija, kad sakyti, aš galiu dabar viską padaryti. Įmanoma ir kitaip. Čia rasit patarimų, kaip tai vyksta. Labiausiai tikriausiai patiko tas vadėsnimo kampas, kai yra, sakysim, lektoriai, kurie ateina su jau įgyvendintais projektais ir tos produktus galima realiai pamatyti, jau pačiupinėti ir jie dalinasi savo patirtim. Dalinantis tą sukauptą savo patirtimi ar kylančiais klausimais su grupiokais, tu gali tarsi ir gauti tokį gyvą iš karto komentarą, o mes ne taip darėm, mes darėm taip, o kodėl taip, nes anaip nesigavo, kodėl nesigavo, nes taip buvo. Ir tai taip pat kaip bet koks raštingumas, skaitmeninis raštingumas, jisai taps privalomu dalyku kiekvienam.